Labas vakaras, sveiki atvykę į Pamarį, į Šilutės miestą. Šiandien savem, bet nacionalinėje krepšinio lygoje susitinka aikštės šeimininkai šilutiškiai, jų varžovai svečiai iš Gargždų. Tik 7 krepšininkai per šį sezoną yra įmetę daugiau taškų. Vienas jų Delante Jonesas, kuris atsako tiksliu tolimu metimu. 28 taškus. Nekavičius. Perdaimas Jonesui ir antrą kartą iš eilės. Tai jis net 28 taškus. Kaip čia neatsiduria. Jakavičius, Valdui Vasiliui iš pakrepšio 2 taškai. Kartu yra rungtynėvė ir Neptūno Dublerių komandoje. Rimtai šties šeimininkai. Poška kaip agresyviai žaidžia. Perimtas kamuolys ir dėjimas iš viršaus. Skirtumas solidus atsižvelgiant į tai, kad sužaista netiek ir daug. Bet vėliau pats Valdas Vasilius, žinoma, turi gerą uoslę. Perimtas kamuolys, Delante Jonesas iki gal. Simas po krepšiu ir čia 2 taškai. Vasilius žvilgteli į 3 taškų liniją ir pataiko 3 taškį. Ir kartu sudėjęs visus komandos žaidėjus, sugrabštė vos 5. Jonesas iš toli 3 taškai. Dalčius. Saldainiukas Mačiuliui ir paskutiniojo atakoje. Žvilgteli į laikrodį Jonesas, meta ir pataiko. Perimtas kamuolys, Ruikis, 2 taškai. Jonesas pats krisdamas, 2 taškai ir pražanga. Ruikis demonstruoja klasę. 95-82. Įspūdingos Delante Jones'o rungtynės 42 taškai.